prietenul. Hei, Jurovă! Alo! Dur, Jurovă! Te-ai poprosit-mi pinigul, poto? O, cam că gine. Iama Envy! Daro gatvės muzikos dieną și atsibus sutiniu parko. Gatvės muzikos išvakarės. Taip, labas rytas visiems dar kartą. Vytenė, ar tu pasiruošęs, viskas svarkoja? Jau! Gerai, tai mums reikia tik tai truputėlį apšilti, o taip, jau pamažu pradam save girdėti. Aha. Okay, jau. Gerai, iš tikrųjų, tai čia uždavinys nelengvas. Ši čia mes kieme, čia tipo radio centras. Čia mes sustoja prie rūmų spaudos. Visą tai jums pasakysim tiesiai taip iš galvos. Sukonstruos mano mintys tas visas konstrukcijas, kad tu suprastum, kad tu būtum jas regėjęs ar girdėjęs savo akimis. Dabar pasidalinkim ten klausytojų mintimis. Ekologija, tu man rodi taip sakėjai, aš žinau, kad girdėjau tą. Žodį reikia tik tai apmastyti, kaip suvirškinti, jeigu padaryti taip, dar paryškinti. Žinai, svarbiausia, kad gamta būtų švari ir kad žmonės gamtoj gyventų geri. Kad suprastum, kad tikrai išmoktų jie, nemėtik bambalių ir šiukšlių, tegul būtų ekologija. Visur tenai, kur atvažiuoji tu, jeigu mes taip galim apskritai net ne iš natų. Atsipalaidavę, atsistoti taip sužaisti, jeigu taip, reikia leistis mes. Smegenim užkaisti, nes iš ryto pusė devinių. Taip tikrai nelengva čia ateiti ir taip sakinių visą tiradą taip supilti, kad suprasum kaip jie visą tai daro, lyg mes būtumėm namie. Nes žinai, jeigu nuotaika pamažu tai pakyla, tu žinai, radio centras čia pramuša tyla. Taip jau būna, jeigu nuotaika tau pasikėlė, tegul bus diena lengva kaip boružėlė, lekinti su dviem taškais, juodais ir tais raudonais sparnais. Ir aš žinau, kad ateis ta diena, kai mes galėsim ramiais būti žmonėmis, bet kol kas to neleis mums. A, žinau tokius žodžius, šitas jau tikrai ne pirmą kartą ir ne vienas tai žmogus tai pasakė, ir aš sakau toliau tai nesileudamas. Freestyle'ą skaityčiau netgi pasikiškio kopusteliaudamas. Bet taip jau yra, tu galvoji, kad tai ilgiausias žodis lietuvių kalboje, bet nežino jie to, reikia prie to prisiliesti. Ilgiausias žodis nebeprisikiškio kopusteliaujantieji iš tiesų yra, tai gramatika. Žinau, žodžiai čia matyti ne, tai patiteka prie manęs tarsi upė. Bet tu žinai, kaip aš sakiau, kad mes keista repo grupė. Mes taip einam, mes nekomunikabilūs, mes dažniausiai hebroj būnam tylūs. Mes esam tie, kurie pakankamai drovūs, bet kai užlipam ant scenos, mes pradžiuginam žiūrovus. Atiduodam viską tiesiai iš savo širdies. Niekas kitas niekados to neregės. Kokios mintys bėga, kaip veikia užtrauktukas mano smegenyse, kad iš galvos išlystų orangų tangiukas, kad pamatytum, jog čia viskas vyksta taip lengvai ir kad mes jau galim atsipalaiduot. Reikia tik tai pažiūrėt, pastovėt, negalvot, kad šalta, netylėt, įsijaus ir jūsų dar paklaus, ar tai paskutinis žodis? Ne, aš matau, kad man tai reikia visą tai tai pasakyt. Viskas taip keista ir nieko jau nebematyt. Jeigu viskas vyksta, mes sugrįžtam į tą pačią temą. Jau kalbėjom apie tai šiandieną. Jeigu tu tikrai gerai mane matai, pirmas žodis ekologija, o paskutinis bio grūdai. Aš nežinau, kaip vyksta tai, bet tikrai, jeigu mane girdėjai, tai atsiminkio. Jeigu o taip, mano mintį paskutinę, ten kur Kretingoj kombi korminė stovi, tenai ir tie grūdai, ten tie pašarai, mes tai viską darom taip ramiai. Bet jeigu ši čia dar viena dalyka, jie išlaužė, V-stop ir čia reklaminė pauzė. Atsibusk su Vyteniu.